Sekmadienis, žinai, ten varysi, pažaisi golfą. Pastatė man su Jaručiu, blėt. Jaručis jau apšilimui ten, blėt, driver, 260 metrų. Aš ten, aišku, prieš Jaručį, blėt, ten gėdą darausi. Kur pisu į medį, atšok atgal kamuoliukas. Tie, pys, pys ten, nu nuo skirės. Jo, per 3-4 metrus na. Nu, dabės. Atsitau, ir taip, ten dobutė už, blėt, 108 metrų, ir čia tvenkinys už 6 metrų. Bet čia tvenkiniai. Su pys, na, kažkai. Gerai, sakau, da, atsėdų mašiną, ir žinai, kai vaikus, kur negavim sledų, blėt.